Pamokos tema – už ir prieš esės rašymas. For and against essay writing. Šios dienos pamokoje išmoksime rašyti argumentacinę esę. The objective of the lesson – you will be able to write for and against essay. Pradėkime nuo esės struktūros – the structure of essay. Pirma pastraipa paragraph 1 – tai introduction – įžanga.